Sveiki, mėlyjei, iš tikrųjų labai jau seniai su jumis sveikinausi. Buvau Lietuvoje, atostogavau, pristatinėjau savo pirmąją knygą Lieknesnė, gražesnė, laimingesnė aš. Vedžiau grupinę treniruotę. Ir iš tiesų šiandien aš noriu pašnekėti apie tai, ką aš manau apie sportavimą dviese, ar tai kompanijoje, ir ką aš manau apie sportą vienam. Kadangi toks gražus oras, nusprendžiau video blogą daryti lauke. Pasiėmiau savo draugelį. Laki! Laki! Dabar jis tai mane pasaugos, kad niekas neteitų, netbėgtų. Ir kągi, iš tikrųjų, kai aš tik pradėjau sportuoti, aš labai norėdavau pasiraginti ir iš tiesų ragindavausi draugus, mamą, brolį pasportuoti kartu su manimi. Ar bent jau užbėgti į parką, pabėgioti krosą, ar pasirinkuoti ant treniruoklių. Nes iš tiesų pradžioje, kai tik tai pradedi sportuoti, aš manau, norisi tos kompanijos, kad būtų drąsiau. Pradedantiesiems yra gerai, ar tai iš tiesų patarčiau sportuoti su draugu tam, kad galėtumėte vienas kitą motyvuoti. Nes kai tik prasideda tos pirmosios treniruotės, jau kitą dieną gali jaustis tikrai nemalonus skausmai, jeigu jūs dirbate sunkiai, jeigu pasportavote tikrai nuo širdies ir tie skausmai tikrai nemotyvuoja. Kai pradeda viskas skaudėti, tai atrodo, ai ne, jau daugiau negaliu sportuoti ir iš tiesų ir dar sekančią dieną nevisi nori sportuoti ir dingsta visas ūpas. Na, o draugas, kuris jūs paragins, visada galės jūs ištempti iš namų netgi ir su skaudančiais raumenimis, bet iš tiesų yra gerai prasimankštinti, bet vėlgi, ką turiu omenyje, tai tiesiog būtų ta motyvacija, kad nepasiduoti, nenuleisti rankų ir tiesiog sportuoti toliau. Nors aš ir raginau, kaip ir minėjau, aplinkinius sportuoti su manimi, labai yra tai, kas pasirašydavo šiam žingsniui. Ir iš tiesų tai buvo, kad man teko sportuoti vienai. Ir ko aš išmokau sportuodama viena, tai aš tikrai išsiugdžiau didesnę valią ir motyvaciją. Sportuojant vienai, aš manau, na, čia net nėra ką manyti, iš tiesų nėra nieko, kas šalia tave stovėtų ir tave ragintų. Tai vėlgi tu turi pats kovoti su savimi, jeigu net atrodo, kad jau daugiau nebegali kažko ar tai pakelti kažkokio tai svarmens, jeigu sportuoji salėje ar jeigu nebegali daugiau bėgti, tu tiesiog bandai prisiversti ir perlipti per save, ar ne, ir pasistengti. Ką aš manau apie sportuojančius kompanijoje? Iš tiesų sportuoti draugijoje yra gerai, kada, kaip ir minėjau, jums reikia motyvacijos, reikia paraginimo. Kai kuriems žmonėms sportas nėra taip miela, nėra prie širdies, todėl sportuojant kompanijoje, aš manau, jums atsiras didesnis ūpas. Jūs ne tik laiką skirsite sportui, bet ir kartu pabuvimu su draugu ar drauge, pasišnekučiavimu. Aš ir esu tos nuomonės, kad iš tiesų sporto salė yra vieta, kada tu turėtum sportuoti vienas. O laukas, parkas, gamta, kažkokie, tai galbūt grupinis sportas, tinklinis ir taip toliau, tai iš tiesų yra tie kompanijos užsiėmimai. Aš labai dažnai būnu susiplanavusi savo laiką ir savo dieną, tai iš tiesų sporto salėje aš esu iš tų sportininkių, kurios sportuoja vienos. Aš galiu susikaupti, galiu ramiai savo viską pasidaryti, neskubant, galiu susikoncentruoti ties tuo, ką aš darau ir sutelkti visą dėmesį į sportą. Bėgant krosiukus taip pat per šiuos 2 metus savo sporto aš supratau ir pajaučiau, kad man yra geriau bėgti vienai. Todėl, kad aš galiu bėgti savo tempu, man reikia lėtinti savo bėgimo ar tai greitinti, kažkur skubėti. Ir aš iš tikrųjų labai daug apgalvoju viską, susidėlioju planus. Pradedantiems sportininkams tikrai yra labai gerai, kada jie turi kompaniją kažkokią, tai kada jie gali vienas kitą motyvuoti, sportuoti draugijoje ir tiesiog pradėti pamilti tą sportą, gal taip galėčiau pasakyti, nes ne visiems jį pavyksta pamilti iš karto. Tai reikia tiesiog prie jo priprasti ir paskui palaipsniui galima jau būtų daryti treniruotės ir vienam. Ir kai sportuoji vienas, iš tikrųjų nereikia laukti draugo sporto salėje, kol jisai ateis ar ne, nereikia laukti parke išbėgus, iš tikrųjų iš karto gali bėgti ir pasidaryti savo tą planuotą treniruotę. Man tai užtrunka tiek laiko, kiek aš jo būsiu ir nusistačiusi. Va, ši čia mano geriausias sporto padėjėjas. Dažnai išbėga su manim sportuoti, bet dažniausiai maišosi po kojom. Ir na ką, iš tiesų mėgaukitės paskutinėmis vasaros dienomis, aš tikiuosi jos jums bus šiltos. Būkime sveiki, stiprus ir gražus. Iki greito, mėlyjei. Ate.